Biškį dadėk, kad būtų, žinai, toks. Jeigu čia remontų nebus, tai... Žiūrės spidometrą. 10 km. Ką? 10 km galim. Nu, tai, bet mažą klaidelę gauni už į kairę pagrindinių. Gerai, kad padidino tą toleranciją. Iki 10, bet nereikia piknaudžiauti, žinai, labai lengva paskui irgi. Tai reiškia virš 10, 3 sekundės ir jau, jeigu nepasitaisai, jau kritinė pasidaro. Dar 3 sekundės ir virš 10 viršijus pasitaisius dar maža klaida, bet geriau neviršyti. Ir mes ten tiesiai, žiedukas bus antras išvažiavimas link Maksimos. O čia nėra zonose, ne 30? Nėra. Čia senoviai buvo ties mokykla 30, tai aš dabar vis stebiu, gal vėl kokį vaiką nutrenks, tai vėl uždės. Tai čia labai, žinai, padarėme tai čia išlaipinimo papildomas vietas, bet vis tiek lėčiau truputėlį čia pavojaus numatymas. Mūsų žalės, ta teta nebėga, turim biškį vat irgi greitis toks, kad nebūtina atlėkti to leistinu greičiu, jeigu situacija reikalauja. Žiedė antras išvažiavimas. Truputį lėčiau, tada tu susigaudysi. O, puikiai. Pakeitė biškį ženklą žemiau. Ar jie patys susiprato, ar jiem čia skundų buvo, nes jis buvo ten ant to pačio stulpo aukštai labai pakabintas. Tai va, kokia čia zona? 30. Kokia čia zona? Gyvenamoji. 30. Ne gyvenamoji. 30. Tu kartoji, kad čia tau susijungtų neuronai. Reiškia, į Maksimą per tą kitą važiuosim. Čia galima, bet čia labai siaura. Tai jeigu jis nenurodo, tai geriau per tą važiuok. Ir tada va pastatysim ten, rasim vietų, gražiai paparkuosim irgi įvažiuodama, tu reikia įprotižiėti, ar nerodo kokiu būdu statyti priekiu ar galu. Ne, nėra. Nerodo, gerai, tada va. Galim, kaip tau patogu, kaip tu geriau moki, ar kaip nori pastreniruoti. Aš manyčiau ant buvom. Ten turbūt bus. Nu, gerai, tik tai šitie raudoni tokie juostelės. Vietoj baltų linijų raudonas plytelės tokios. Jos sunku, kai matosi, bet matysi. Na ir viskas reikia lysti. Stopt. Nu dabar praeis jau, tiesiai vėl labai nenusukėm. Ir jau dabar žiūrėk, dar pasinaudo, galinis ratas jau ties tuo kampu netoli. Tai žinok, jau vėl po biškį pradėsi sukt kažkur tai, nes jeigu dar tiesiai važiuosi paskiau ten, tau su tą kampu bus problemų. Tai va, aš manau, kad reikia sukti. Va, nes jo, teisingai ir daugiau. O, tikrai neužgauni, dabar jau ratas pravažiavęs. Nu, o puikiai. Nu, labai gerai. Parkingą įprask visą laiką. Nu, gerai. Čia virš 30 cm yra, tai čia išlips. Jeigu būtų užstatę jie arti labai, tai tada tektų į kitą perstatyti kažkokią tai vietą. Nes jeigu mažiau kaip 30, tai skaitosi, tu pasakysi, kad atlikau pratimą, tarp linijų stovi, bet jeigu mažiau kaip 30 dėl jų artumo,
tada užblokavai žmogų. Gerai, vėl išvažiuosim, tai irgi per ten. Čia galima ir ten, bet siūlau per ten. Jeigu tau, žinai, nenurodo, sakys, vėl važiuojam link. Jau žinosiu aš tas mašinas. Ne, tai tu jau čia gali suk pilnai. Tu, jau dabar dar teks. Tu tą turėjai kraštą žiūrėti, nes tas tai, kai priekaba būna, tai jinai dar išsineša sukant. O kai šitos mažytės, tai jos galas, žinai, sukant į čia, tai ten nusikerta kampas, kairinis. O tie kemperiai tai būna subiniai išlindus, tai tas subiniai užgauna, kaip tu dabar žiūrėjai. Tai jau čia kemperiai, kai įsinomuosi Amerikoje, tokį didelį. Tai tada reikės žiūrėti abu dvi pusės. Į kairę suksime. Kairę, jo. Čia. Tai tu čia va turėtum atsistoti. Matai, tau dar nėra to. Ai, čia. Jo, per pusę dalinį į kairę tu čia atsistoji. Į dešinę, o taip va darbiškai pasisukė. Supranti, jau iš karto darosi juostos. Ir kokia čia zona? 30. Taip. Ir dar kartą pasakyk. 30. Ir dar kartą pasakyk. 30. Va, nes ten senelių namai ir jie čia akli kurti eina alaus nusipirkti. Va. Nes labai užsimiršta. Apsidžiaugia, kad, žinai, pavyko. Nieko nėra. Tai va. Zona 30. Gal dar dėl moksleivių, bet ten dėl senelių namų, nes jie ten kelis kartėje tokie visai. Nu va, zonos pabaiga čia. Tai anksčiau irgi tai buvo labai aukštai pastatyta. Tai pirmas išvažiavimas. Rodyti. Nu, čia nieko neuždėjo, nes anksčiau čia būdavo uždėta. Dėl tų vaikučių, žinai, bet pavojus. Mamytė vienas ant stabdžio laiko ir vaikučio laukia. Vaikutės bėgs pas mamytę ir mes jį ant kapoto nevėžinsim. Pavojus, numatymas. 2 vaikai, vienas sodina, o kitas bėgioja be kontrolės. Tai tokius turim suprasti. Turėsi 4 vaikus, pamatysi, kaip sunku juos sukontroliuoti. Tu nedaug tai dievą. Ką? Nedaug dievą. Kas? Man užtenka, kiek turiu. Kiek turi? 2. 2? Ai, nu tai va, gerai. Ai, nu tai va, tu kontroliuoji gerai. Bet va, irgi vieną rengia, kitą pats mačiau ir, žinai, logiškai. Mama už ranką laiko vaiką, o tas prie stotelės šiukšlių dėžėj kitą ieško, žinai, rado šokoladinį pagaliuką nuo ledų. Jį pasiėmė ir valgo, žinai. O mamos šnekasi kitas. Toks vaizdelis, žinai. Ko jie nepridaro. Jo. Tai tiesiai dabar dar pravažiuosi, aš noriu šitą sankryžą, žinai, į dešinę pagrindinių, tai čia nesunku, tik tai greitai. O tiesiai tai labai tą veidrodėlį reikia žiūrėti, va. Tai va, biškį lėčiau, žiūrėsim, tie tai šalutiniai, bet į kalną kylančius, ar ne? Tai va, yra kažkas, tai matau, blizgesiukai kažkokie, atblizga kažkoks, tai teletalis. O po to blizgesiuko dar blizgesiukų yra, matai? Dar 2 blizgesiukai. Bet aš jau seniausiai būčiau spėjus. Nu, kur tu spėjus būtum? Tu čia Schumacherį turėtum Porsche Taycan elektrinį. Tai gal spėtum, o gal sudaužytum. Jie, žinok, serinis, jis tolina ir atrodo, kad toli. Ir jeigu greičiau važiuoja, jisai atlekia per kelias sekundės. Tas tai paskutinis bus. Jau pradėčiau, jau važiuočiau. Tikrai nėra, žvilgtelk. Va, o tas laukia, žino taisyklės gerai. Va, nerizikuok. Be šviesų vienam berniukui atvažiavo. Ir jisai nepamatė. Čia nereikia persirinkti. Reikia, tik susitark su tuo kultūringu vyru atsargiu. Ir nemiegam. Ten moteris, va. Nu va, to labiau. Moteris labai atsargiai vairuoja. Mes dabar nuvažiuosim, čia toks bus, kur vingis į kairę, ten irgi 30 bus, čia tai ten nėra 30. Ten kartais pasiparkuoja, paskui vėl grįšim, pražiūrėkit, dešiniau. Ten dešiniau. O. Mūsų pagrindinis.
tada mes čia suksim už 50 metrų į kairę. Nu, iš priekio nėra, lenkiančių nėra. Lenkiančių nėra ir pėsčiųjų nėra. Nu, puiku. O. Ir pavažiavę ten bus tokie kotedžiukai, tai ten vėl pastatysim ir vėl atgal sugrįšim, nusileisim pro Regitrą. Greičio mažinimo kalnelis. O ten jisai. Žakstai spėja. Na ir pastatykim automobilį ir vėl važiuosim tada atgal. Čia gal tos geltonos, gal pravažiuokim toliau, ką jisai čia nori pasakyti, tai aš nežinau čia, ar jie legaliai nusipaišė, ar nereiktų pakelt dokumentus ir pasižiūrėti, nes geltonos ištisinės negalima stot, bet jos turėtų būti gale nubrėžta. Čia jie, va, čia baltos, va, tai gal jie ten, ne, čia irgi geltonos. Geltonos ir čia. Ir pažiūrėjom dar toliau, patikrinsim kokios čia. Čia, man atrodo, jie nelegaliai nusipaišė. Nes patys tai stovi. Tai yra, o ten va dar. Tai nesvarbu, pastatysim daug kokios bebūtų. Va. Čia O baltos. čia baltos, nu va. O dar platesnės linijos. Ne, aš... Vėl kažkaip pataisysim. Bus labai gerai. Pas mane daugiau vietos. Tai čia labai plačios, pažiūrėk, kokios čia plačios. Nenatūraliai būna plačios, būna siauros, nenatūraliai būna normalios, standartinės. Dar biškį priekį. Tai čia šonai bus va gerai. Tik dešiniau, tik geretumas, statmenumą. Nu, panašiai, va mes telpam. Va, tik tai čia palikti turbūt nereikėtų, nes čia irgi kažkokie surašyti numeriukai yra, o ten svečias yra, tai ten tipo galėtų pas kažką, žinai, atvažiuoti, nes jeigu labai jie ten dar neišdirbė iki galo informacijos, žinai, kai būna privačios kiemai tie, tai tie užtvarai užsidaro, tai aiškiau truputėlį, bet arba būna užrašyta. Pro čia išvažiuosim. Jo, pro čia išvažiuosim, vėl nusileisim pro Regitrą ir suksim į Raudondvario plentą. Išvirtel, kad neatsirado, nes tuoj pat koks elektrinis dviratis. Ir kiek čia greitis? 30. Taip. Gale gatvės sankryžoje suksim į dešinę. Tai va čia irgi taip lėčiau, blogas matomas ir matai kaip nuopalinta. Tai va taip ir pasisuki, dar arčiau, va čia tada žiūri, va čia sankirta, jeigu reikia lauktum, ir tada nėra, va tai tokia trajektorija turi būti. O į kairę suktum, ten taip tiesiai, statmenai, įsivaizduojama vidury linija brėžtum, jeigu nenubrėžta. Tai turi ir išsiskleidžia, kartais dvi juostos atsiranda. Į kairę sukta va šita, o į dešinę būna papildomai tokia nusiplatėję. Arba va kaip su salelė ten visai būna tas, kur norėjai, ten visi tiesiai važiuoja kažkaip, o ten ir specialiai padaryti tai Raudondvario plentai sukt.
paskiau tą jau perpranti, žinai, jau visą tą projektavimą. Truputėlį kita šaly būna truputėlį kitoks stilius, žinai, bet jau paskiau kaip daugiau pamatai, tai jau išsiaiškini, biškį lėčiau, čia kažkas vyksta, va, jisai, va, nežinau, paklaustų jo, va, rodo važiuok, tada važiuojama, va, bendrau su tais pjūklais, žinai. Sankryžai suksim į kairę, nusileisim kalnu. O dar vėl nupaišė, prailgino liniją. Sutrumpina, prailgina, sutrumpina, prailgina. Visi turi darbo. Pasiskūs, vėl sutrumpins. Sakys, trajektorija nenormali. Spėsi. Didesnį lanką biškį. O, kad jau ta linija būtų laiminga. Vo, super. Labai tokia keista, ar ne? Buvo sutrumpinę, o paskiau vėl prailgino, žinai. Koks leistina greitis? 30. Ta operatyvinė atmintį ištreniruot, žinai, kai važiuoji, kad jinai veiktų tau, sakytų tos reikalus, kurios reikalinga. Mes dabar tiesiai važiuosim iki Raudondvario plentų, važiuosime ir iki šviesoforo reguliuojimo sankryžų į kairę.